sulaukė BC Lietuvos krepšinio lygos rungtynės tarp Alytaus Sintek, Dzūkijos ir Kauno Žalgirio. Bus metimų su Šinsku ir Jomantu, gynyba žinoma yra tikrai bėda. Jomantas čia vėl nebesistengė prieš jį Jankūnas. Jomantas! Žalgiris pralaimėjo kovą dėl atšokų su kamuoliu 21-38 Barcelona ir tai akcentavo jis. Teisas. Stato užtvarą Lendeilas ir geras perdavimas Lendeilas skrajoja. Bet Australas. Kupi atrodo jau lipai. 10 sekundžių dūkams dar laiko liks ir Žalgiriui. Lietuvos kamuolį arba dūkai pataikys. Taka taip ir nesuprato, kas derti atlieka ir čia Pekovičiu. Kitos arenos, kur žaidžia šiuo metu Šiauliai ir vienus į bet, Šiauliečiai pirmauja 11 taškų pasvarą. Na, jeigu užtvarą, tai dirbtas, ką tik įveikia varžovą ir dar kartą tai padaro, lenda po krepšiu. Ir vėl dar vienas tritaškis Makleinas. Lendeilas, koks yra Žalgirio penketas. 3,5 minučių lieka iki antro kėlinio pabaigos. Jokubaitis pelno taškus. Dimša, vėl Kolinsui. Kolinsas šiandien tik su dviem taškais, bet yra kas be jo. Renka taškus, dabar atšoka ir pelno taškus. 12 pataikė svečiai. Na, Milaknis, 3 taškai paskutinę kėlinio sekundę. Ir Žalgiris 25. Blokas. Milaknis iš toli, laisvas dabar pataiko. Na, atrodo, kad nėra tokia atkarpa dabar. Jo, man tas negi dabar. Stebuklas. Nemetas Naiferis. Taip, paskui pereina į asmeninę. Dzūkija šiek tiek kombinuota gynybo sistema. Pauštvaro keturiomis pražangomis. Jomanto dar vienas perdavimas ir Makleinas. Artūras Jomantas du kartus atsikerta dabar jau Dzūkija. Padažio pats žaidė rinktinė ir buvęs asistentų Dzūkijos žaidėjai. O čia ir Lukošiūnas pataiko. Taip tubulės. O čia perdavimas ir Lendeilas. Topas paskui viskas užtvarą ir puikiai Danisevičius ilgai laikiai staigo iš toli. Jau 20 taškų skiria ekipas, kiek dar nebuvo. Gebenas krauna kamuolį iš viršaus. 20-25 prieš rytą. Ir taip pat labai rezultatyvios rungtynės buvo. Gebenas toliau smaginasi, šuojantį šios Nikolos pabaigą. Po dviejų kelinių tikrai neatrodė, kad žalgiriečiai taip sutriuškins varžovus. Galutinis rezultatas 31-60.